Werner, Werner! Geh was! Gehst? Da, pagaliai, visi. Gerai. Reikėjo sušaukti, nežinau. Greit viskas labai vyko. Tau dedu atgal, jeigu ką. Ir palauksiu, kol tu atsigausi. Čia bus tu priekai. Ką, jauti kažkur skausmą? Ne, dabar praėjo, biškai plaučiai buvo. Tau padės? Varyk, aš pažiūrėsiu, kas čia pas mane pasidarė. Pasigausiu, šauksiu. Ai, stipinas išlaužtas. Tai gal pohu tas stipinas. Be stipino įdomu, kas čia bus. Nesitikėjau, kad staigiai pasiduosi, žinai. Sveiki. Reik pagalbas? Sėkmės. Apsiveržiau, blėt, per galvą, darė posūkį. Labą dieną. Sveiki. Labą dieną. Sveiki. Gerai, gerai, dirbam. Pirmin! Nu, ką čia taip sunkiai? O, blėt, sėkmytas, step by step. Kur važiuot? Pažiūrėk į dešinį, apsakom ratą, grįžtam čia. Esi čia buvęs anksčiau? Aš ne, man ekskursija, pirmas kartas, reikia apsižiūrėti. Neskubėk taip. Nieko įdomaus, galit nevaryt.
Blėt, kažkaip, žinai. Aš kitaip nevarę, žinok. Kas čia? Pratysim kažką, pala. Bandom. Grįžt pas lemputės. Tipo, atrodo, kad reikia čia varyti, nes ten netinka, čia atvaro, hebra. Va, yra gaidys. Tai va, jaučiu, kad reikia va, kažkur čia lipt. Iš kairės. Ačiū. Vai, vai, vai. Ką daryt? Kur varyt? Kairė. Ok. Nešalta? Nu ne, tave čia sutikti. Palauk, tai.